Šitas daugiau išlindęs negu šitas. Bet panašiai tiek nepasikiš. Kaip čia jisai buvo? Šit. Šitaip, nei šitaip, šitaip. Nu, kadangi čia bus variklio vidus, tai turėtų būti švaru viskas labai. Ką knyga sako apie tepalo siurblio priveržimą? 22, 32. 25 foot-poundai yra apie 34 Nm. Štai čia yra, tik nesumaišyt, šitas galas buvo apačioj, šitas viršuj ir čia gal reiktų jį kaip nors patepti kokiu tepaliuku. Gerai, kad prisiminiau, kaip įdėti reikia. Mažiau kaip 40 ir daugiau kaip 30, tai skaitykim, kad 34. Na čia jau taip jau nebeuždėsiu. Manau, čia 34 ir yra. Dar liko šitas. Čia gal ir nereikia, bet 34. Na va, štai jisai vietoj. Na, dar, kad nepamiršt, kas čia per siurblys toksai. Ilgai atidėliojau, bet laikas uždėti karterį. Yra pilnas tarpinių komplektas, bet karteriui tarpinės sudėtos kamštinės. Jos yra ne vientisa tarpinė, o 4 dalių ir dar priedo. Čia, kur tarpinė turi apeiti ir eiti per čia, šitų pusžiedžių pridėta nebuvo. Šitam gale irgi. Čia šito pusžiedžio nėra. Tai gerai, kad išardęs senasias tarpinės aš pasilikau tos pusžiedžius. Jie visai minkšti. Ir teks juos sudėti man senus. Prisižiūrėjau aš ir YouTube visokių rekomendacijų ir prisiskaičiau knygose ir visur rašo, kad kamštinės tarpinės yra blogis. Nu, atseit jos nesandarios ir visada leidžia. Bet tą, kur aš išardžiau, tai irgi buvo kamštinė tarpinė.
Na, negaliu pasakyti, kad bėgo, bet buvo riebaluota. Taigi, visur rekomenduoju šitos kampučius vis tiek tepti hermetiku. Šitą ir šitą ir šitą. Ir čia po apačią patepti po tais pusžiedžiais. Čia tie pusžiedžiai tai va turi tokius va galinis, tai turi tokius spigliukus ir jisai įlenda ten gilyn. Ten. Jį patepti rekomenduoja po apačią. Ir čia rekomenduoja tepti po apačią. Ant viršos nerekomenduoja, atseit nusislenka. Paėmėsim varžtus. Nu, juos reikėtų gal išvalyti, išplauti. Vis tik tai dėsiu gryną kamštinę tarpinę, be jokių tepimų, nes sako, prie jos nelimpa, o paskui, jeigu prilimpa, tai labai sunku nuimti. Tai darysiu originaliai, kaip buvo. Aišku, ta technologija yra 70 metų. Labai aš tempiau gumą su tuo karteriu, nes jeigu jau jį uždėsi, tai po to neprieisi čia prie nieko. Nustatau ant pačio silpniausio. Trylika. Užkonservavom dugną ir tikiuosi, kad jo nebereikės atidarinėti. Na va, dar paruošiau šitą vamzdelį. Na, pataisiau čia vaizdelį biškutį, kad neatrodytų taip jau išskirtinai. Na ir dar reikia įdėti, va, štai dipstik, matuoklį tepalo. Štai pilnas komplektas.